Sveika, Alica Vitsalica. Su manim šiandieną yra Dovid Alica. Privet, Alica. Ar girdėjai apie Aneba? Nu, tyšku, kad girdėjai. Aneba.com tai internetinė žaidimų parduotuvė, kurioje galite ne tik pirkti žaidimus geriausią kainą, bet ir parduoti savo nenaudojamą gaming amuniciją. Taip pat Aneba kiekvieną savaitę jums yra paruošusi įvairiausius išpardavimus, todėl nepamirštum reguliariai pračekinti jų svetainės, kad nepraleistumėte geriausių dealų. Be viso to, su kodu begėdis be ėjai gausite papildomą nuolaidą savo pirkinių krepšeliui. Visas nuorodos ir nuolaidos kodus rasite aprašyme, o dabar gerų žiūrėjimų. Šiandien Alica mes žaidžiam mcbegėdis.lt. Skywarsus. Teisingai, mcbegėdis.lt jau turi Skywarsus ir šiandien pirmą kartą juos išbandysiu kartu su Dode. Ir šiandien dar yra ta pati diena, kai aš sergu, pirmą kartą begėdis filmuoja video ateitį. Tai va, irgi video bus ramesnis biškiai. Okei, varom, aš nemanau, kad mes lobby seniai. Aš vienas seniai. Aš irgi, o tu bent šalia manęs, kai žin. Ką mes čia žaidžiam, pava? Skywarsus. Aš neatsinu, kada žaidės paskutinį kartą Skywarsus. Čia gauni lūtą čestę ir dabar reikia turbūt varyt mainint. Nepamenu, ką čia daryti reikia. Iškrito iš pasaulio, minus vienas. O dar vienas čestas. Potion of Healing, nice. XP buteliukai, what? Tu suvarau tos XP buteliukus. Kažu ten, tu šone manęs? Gali būt. Ne, tavęs nematau šalia. Gerai, mums čia reikia jaučiu kastis į apačią, pačios salos turėtų būti visokių gerų dalykų. Gal, nesu įstikinęs. Nepamenu, kaip Skywarsai veikia. Čia turėtų būti kažkur keivukas kažkoks. Bet nėra jokio keivuko. Ar aš tiesiog keliauju į kito žmogaus salą arba į centrą, o manęs laukia jau. Gal nereikia tada. Kodėl jie nekovoja tarpusavį? Kovokit. Gerai, judai prieky. Uždarnyje. Neina žudyti žmonių, kodėl? Matau tave. Matau raštą. Neina jų žudyti, seniai. O, nukrito pas. O, jau eina, jau eina. O, oh, šit, o, oh, šit, o, oh, šit, o, oh, šit. O, kokie dylai. Namo, namo. Atvarau. Eik tu savo. Nuplojo. Kur tu? Ai va. Atsargiai dviese parvaro. Dolažo. Gaga. Ai va, skrynio čia atsinaujina. Salo irgi nieko nėra. Čia realiai viskas tik tai iš skrynių. Tai kas pirmis skrynės pasiima, tas laimė jaučiu. Nu ir šiaip kas gerai sužaidžiu. Gerai, tai man aš matau tave. O va, prie pat labai gerai. O, ir aš lavos gau. Deimantas vienas. Kur gal dar vieną kardui pasidaryti? Visi kirsime dienos jau čia reikia, nežinau kam, bet ateičiai. Tai gal iškart nusitysim vienas pas kitą? Bet plam, mums reikia centro čestų. Ten jau čia geriausias lūtas. Aš tai jau centravau. Rimtai? Galiu eiti į mano salą, aš te per viršų tiesiuosi kelią. Tu gerai, tiesiuosi pas tave, bet čia maisto nėra, čia reikia lapus daužyti, kad obuolių gauti jaučiu. O blemu, kad įsigandau. Tu vieno čestą neišlūtinai. Tai aš gal palikau ten. Tai oi, ateik čia greičiau. Atvarau, atvarau, atvarau. Daryt tvarką. Darom tvarką. Atsargiai, jaučiu užsimušiu. Ne, užsimušiau. Mirsiu. TNT dėlioja. Ojojoj, dek. Užmušiau. O, dieve, kažkaip buvo peliai pasibugino. Seniai, man žiauriai mažai gyvybių. Mane vejasi kas nors? Varau į viršų. Pažiūrėk, ar mane vejasi kas nors. Nežinau, seniai, palauk. Kaip pridėksi asivėje gerai. Ne, išmečiau savo kilo. Valdavai, nežudyk, jūsų monetų kiekis buvo atnaujintas. Kas tos monetos? Seniai, man viena gyvybė ir mane vejasi kažkoks ir aš neturiu blokų maisto, nieko neturiu. Tuoj. O gau šalmą, gerai visi metu šalmą. Aš pabandysiu jį uždusim su smėliu, palauk. Aš saloj kažkokioj. Aš per vidurį. Ten dek. Ai va, matau tave, tu viršui. Karai čia, aš nežinau ką daryt, pabandysiu kažkaip šitus uždusim, kur ta keliu ateina. O, šit. XP buteliukų pasiėmiau. Tai gali enchantinti jaučiu. O lazulio turi? Ne. Žiūrėk, aš galiu čestus darinėti, aš galiu pasakyti, kur kas yra. Čia šalmas yra viršuje pas tave. Tai aš visas. A, jau tu full. Čia deimantas yra viens. Kur? Apačioj. Kur? Nusileis kopičiom. Arba nušok. Zombi radau. Zombi? Ai, what the fuck. Pasim paleisti, gal draskosi. Mr. Dodi zombi. Dingo zombis, what the fuck. Išvarė. O žiūrėk, čia du jau dabar. Aš du radau. Jie saloj kavojas. Va, radau. Ta zombis defendina. Bet jis nieka nesudega. Lankas. Jau peršok tai, karo čia tu ant to TNT. O, dabar dvikova. O, wow, atsargiai numes. DMD kardas. Va, ai. Maladės, pirma vieta. Top vienas žudikas, Mr. Dodi, du. Opa, pagaliau duo veikia. O, koks patenkintas. Okei, dabar pavarom. Negaliu čia stoti. Žiūrėk, aš varau per žieklipo medžių ir varau iš karto į vidurį. Ką radai čia stoti gero? Akmens ten. Turiu lanką, neturiu strėlių. Reikia vieno DMD. Viskas atvaryti į vidų. Varom. Iš karto daužomės, ane nieko nelaukiam. Metu zombi. TNT radau. Karčia lipoš į viršų. Tave lupa. Daužau. Negaliu nusileisti, boku. Leiskis. O, kur tu? Maukis čia. Aranas. Rašiau vieną. Kuris? Ai va. Au, tu da gyvas? Susirinkau kažkokius itemus. Auksinį obulį iššoviau. O aš tą galiu žudyti. Daužyk, atvarau. Mirsiu. Į. Maladėts. Daužau ir aš obulį. Obulė. Rūjos obulė. Gerai, lipu į viršų. Aš irgi tiesiog gau biskį. Turi kažką valgomo? Vieną deimantą. Tu kiek turi deimantų?
vieną. Tai jiems pasidarysiu, įmečiau to deimanto į čestą, pasimk seimų kirvuką. Čia tų medinių įrankių belie kiek dar reikia man jų. Jo, turi medienos? Jo, biškį. Crafting table reikia? Ne, reikia pagaliukų. Įdedu į čestą, kas da čestose gero splėja. Žiūrėj, aš tau duodu deimantinį kardą, aš turiu eksą. Nu davai, opa. Valgau. Atsargiai, apačioj yra. Strėlių labai reikėtų. Turiu TNT, bet neturiu kuo padegti, karočiu. Žiūrėj, Lukai, aš pasikošęs nušok žemyn ir vienam prarašyti galvą, tai tu lauk. Ne, ateina pas mus čia, išjungiau. XP buteliukų turėjau. Susileidžiu XP buteliukus. Užmušiau. Maladies. Atbėga kitas. Neturiu lazulio, neina enchantinti. Durniau, padėk. Nespėjau atgylinti, nepyk. Ėdu, išmatiko, ėdu, blemba. Opa. Atsargiai lava. Oh shit, gerai sutvarkyta. Blemba, čia tiek dalykų. Net nežinau, ko man reikia, ko nereikia. Gali būti ramus dabar, nieko aplink tave nėra. Eina, savo čia kiek dalykų. Nemoku atsirinkas gerai, kas vienas ateina iš salos, va, kur beveik priešais tave. Pasakyk, kad jau alert. Gerai. Tai palauk, jūs dviese likę ir atbėga jis link vidurio. Ir jisai bėgioja aplink vidurį. O, turi strėlių, tą batai, taip čia. Blemba gaila lazulio, neturiu išsiunčiantį. Neišsiduok, kad tu vidury, jis nesupranta, kas daro. O kurioj jis esiloj, pasakyk, kur man žiūri. Viduriniai, jisai... Aiva, tenai. Bėga į salą jau. Mateno, ne, čia. Jo. Eik tu, klišos. Jisai barikaduojasi. Kai būtų gerai, koks padegėjas. Tai lavos. Aš turiu flinto, man reikia tik airono, pasidaryčiau flint and steel. Atbėga. Arti? Aiva, matau. Turėk, nepabėgsi, dogi. Yes, sveikinimai. Abudu po pergalę turim easy peasy lemon squeezy. Nu, davai dar vienuką. Aš vėl iš karto teisiu tunelį. Gunpowderio. Gerai, reikia blokų. Turiu aš blokų, reikia to? Jo. Įdedu į čestą. Šarų neimi. Reikėtų. Gerai, dengstam iš čia. Čia žiūrė, apsimoka iš karto į centrą varyt. Ten vėl koks lūtas. Atbėga. Eidam. Kuris? varyk. Viskas, TG. Nusižudė. Numečiau aš jį. Šitas pagausiu. Ką tu čia dėlioji, varyk tik tai. O, pats mūsų dukrito. Varyk. Vapa, easy. Varom į viršų. Tortas nereiktų, torto. Da, vienas ateina, matau. Atbėga. Au. Hilo, kur jisai? Senis ne vienas, jie dviesi. Aš daužau tą kitą. Mane čia biški vanoja labai stipriai. Aš jau bėgu. Numečiau, viskas išvaro. Abudu numetė? Du nužudžiau. What the fuck? Tu gal monstras? Čia viršui kapojasi šaika. Problemo pelytai pasigreitinu. Kur? Gaudo. Nušausiu. O, matau, neblogą pleitą. Kiek čia mūsų liko? Vienas likęs senė, vieną reikia surasti nužudyti. Va, šitas, va, atėjo pats. GG, sveikinimai. Too easy. Duokit mum challenge'ą. Let's go. Voratinklių radau. Oho. Nieko gero nėra čia. Vapši. Tortas, blemba, voratinkliai. Šoku. Vana. Va, to šėlė. Dar voratinklių, what the fuck. Kirvį pasi. Wow. Eik iš čia. Eik. Su TNT jisai. Bet neturi kaip padegti. Mirei. Eina savo. Varai. Voratinklis. Pats įstrik. Valgo. Padaužai. Eikit velniop, neturiu blokų visiškai. Daužyk, jam 3 gyvybės už tavęs bėga. 16. Turėtai laimėt. Nepataikau. Abu du klysi, mirsi. Nice. Vidury kapojas, atsihyli greičiau. Neturiu jokių šarvų. Kardo. Kirvį turiu nebent. Kirvis veškeri. Oi, blemba, ne, pala. Eik tu savo. Aš dėliojausi itemus. Nesąmonė. Nu ir paskutiniai, pabaigai. Pergaliukė, 100%. 3, 2. Vienas. Gerai, gavau blokų. Beškerę turiu, nežinau kam, bet gal panaudosimą. Sutvarkiu inventorių, galim keliauti. Gal duot aiko. Šoku. Neina žudyt. Jau bėg, Steve'ai, bėg. Pagausiu. Atsihylino, gerys. Te. O, smegi. Te. Ojojoj, mane irgi čia biski lupa. Nužudėj, maladies. What the fuck? Jis vyla. Vejuosi ugninį berniuką. Bum, nebėr ugninio berniuko. Už manęs, Nuvaikiau. Ne, vejasi, nesustok. Jis bėga paskui tave, aš bėgu paskui jį ir varom ratuku. Seniai su enchantintu kirviu, iš kuris gavo enchantintą kirvį. Wow, kas per dealai? Pridenk mane. Užmušiau su pusė gyvybės. Maladies. Aik tu savo, maniau pabėgsiu, kai smegi atlikęs. Gerai, dabar aš tau tik pasakinėti jau galiu. Kuriasi. Turi paimti pergalę. Turi dar 3 priešus nužudyti. Gerai, po tavim viskas ramu. Žiūrėk, kas po manim. Ateina dviesi pas tave. Nu jie pačio čia kažką daro. Jie tarpusavį kovoja, palauk tarpusavį. Barikaduojosi seni. Visi 3 seni. Liko dviese. Ne, palauk, kovoja ant tilto jie, kovoja. Kaip man ignitit šitą TNT? Nukrito, kad čia pats seni, tau nieko daryti nereikėjo. Darom tada taip. Sveikinimai. Ai, nu, what the fuck. Nėr čia mum kas veik, duokit challenge'ą.
Tai va šiekelė, ačiū, kad žiūrėjote, nepamirštum įvertinti šito video, pračekinu mano Facebooką, TikToką ir Instagramą, šito serverio IP rasite aprašyme. Ir kaip visada, iki greito, ate Dovydai. Ate Lukai.